Penktoje vietoje Arono Vaito tradicijos kažkur tai jau daugybę kartų matėte, tiesa? O, čia Vaitas vaitiškai užbaigė ataką Eurolygoje, nekalbant apie LKL, tokių vaizdų į valias galima buvo prisižiūrėti. Lengvas, plastiškas ir šoklus. Visiškai atrodo be pastangų. Laipteliu aukščiau niūrės panevežiečių nuotaikas, kiek praskaidrino Žanis Peineris. Ką moka, tą moka. Viskas atrodo aišku šitose rungtynėse. Žanis Peineris gražus dėjimas iš viršaus. Kreimeris buvo prie jo ir paleido Latvį amerikietis. Gražus labai, iš tikrųjų, dėjimas. Trečioje pozicijoje prastos naujienos Neptūno terminatoriui Simui Galdikui. Žalgirio ir Neptūno galiūnų susirėmime Brendono Deiviso pergalė. Galdikas ir Brendono Deiviso blokas. Ir tai buvo lemiamas turbūt šių rungtynių momentas. Dabar Misičius eismės baudų ironišką Galdiko šypseną. Jerry Johnsonas turėjo galimybę mesti iš toli. Šį sezoną atakuoja labai taikliai iš tritaškų zonos. Antroje vietoje smaginasi Laronas Dendy, o rungtynių komentatorius iš Milžino Halko digimonvizavosi į Mauglį. Fantastiška ataka. Savaitės gražiausių epizodų viršūnėje Pasvalio duetas Viečeslavas Bobrovas top 5 rubrikoje jau turi abonementą. Štai dar vienas jo fokusas kartu su Arturu Ausėju. Opa! Čia labai gražu. Ausėjas ir Bobrovas jau antrą kartą šiuose rungtynėse surengė tokį pat labai panašų alėjupą. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.